Gerą dieną visiems, kurie žiūrite šitą video. Noriu šiandieną pakalbėti apie visiems gerai žinomą šventę, kaip dieną, ne šventę, čia sakyčiau, vėlinės. Vėlinės yra mirusiųjų diena, priimta taip tradiciškai laikyti, nes tą dieną žmonės lanko kapines, prižiūri jas, mini savo artimuosius, pažįstamus, visus artimus žmonės, kurie jiems kažką tai reiškia. Ir lanko juos ir prižiūri kapus. Ir dauguma lankosi kapinėse ir mano, kad čia žmogus mirė, čia jis ilsisi, ar ne, ilsisi ramybėje, amen, kaip sakoma, ne. Bet žmonės nepagalvoja, kad ne kapinėse yra mirusieji. Jeigu jūs atkasite kapus, ten rasite tik tai kaulus. Bet žmogus yra daugiau negu kaulai, daugiau negu kad kūnas. Žmogus yra siela, dvasia. Jis turi sielą, jis turi dvasę. Kai žmogus miršta, jo ten nebėra. Kapą žmonės prižiūri, puoselėjai, bet mirusiojo ten nebėra, ten tik yra prisiminimai, su kuriais vieną kartą metuose susitinka, ar ne, žmonės. Miręs žmogus keliauja ten, kur yra kitas išmatavimas. Rašoma Biblijoje, kad žmogus, kai miršta, jis keliauja žemyn. Yra jis kaip per dumblą. Dumblas, kuris smurdo su tame dumblė ir keliauja žemyn ir nėra kur padėti kojų. Aš jums paskaitysiu 69 psalmę. 69 psalmė. 69 psalmė. Rašoma. Gelbėk mane, o Dieve, nes vandenis atėjo iki mano sielos. Grimstu į gilų dumblą, kur nėra ant ko atsistoti. Įėjau į gilius vandenis, kur srovės užlieja mane. Toliau rašoma. 14 eilutė. Išvaduok mane iš dumblo ir ten nenuskęsiu. Te būsiu išvaduotas iš tų, kurie manęs nekenčia, ir iš gilių vandenų. Ten neužlieja manęs vandens srovė ir ten nepraryja manęs gelmės. Ir ten nesučiaupia duobė viršum manęs savo burnos. Čia rašoma, kaip žmogus grimsta į duobę. Va čia rašoma, kad tegul duobė neužčiaupia viršum manęs savo burnos. Žmogaus siela keliauja žemyn. Žmogus negali kontroliuoti viso to. Mes, kai mirsime, mes negalėsime kontroliuoti savo likimo. Jūs gyvendama žemėje galite kontroliuoti. Galite nuspręsti, suplanuoti, ką jūs darysite, kur jūs eisite. Bet kai jūs mirsite, jūs nieko negalėsite padaryti. Jūs grimsite žemyn. Gilyn. Ir Biblijoje prašoma šita vieta, ta duobė, apie kurią čia rašoma, kad tai yra bedugnė duobė, yra duobės šonai, yra duobė ir juose yra šonai ir skyriai kažkokie tai koridoriai, kuriuose yra rašoma kapai, žmonių kapai, ten mirusiųjų sielos, ten kitaip vadinamas pragaras. Pragaras aprašomas kaip kančios vieta. Tai kai lankotės kapinėse, galvokite truputį daugiau. Ten yra žmonių, žmonės keliauja į pragarą. Ir jūs vieną dieną ten keliausite. Jūs to norite ar nenorite, jūs to negalėsite sukontroliuoti. Kodėl ten žmonės keliauja? Biblijoje rašoma, kad žmonės yra mirę nusikaltimuose ir nuodėmėse. Numirėlių žemė yra daugiau negu kad kapinėse. Jūs, kurie šiandieną klausotės, jūs esate mirę nuodėmėse ir nusikaltimuose. Žmogus padaręs nuodėmę, jis miršta, jis miręs. Taigi numirėlių žemė yra milijardai. Mirė nusižengimas ir nuodėmėse. Jūs esate gyvas, jūs klausotės mane šiandieną, jūs kažkokia tai veikla užsiimat kiekvieną dieną, bet jūs esate miręs. Jūsų siela ir dvasia yra mirę. Jūs neturite
gyvybę savyje. Ir rašoma Biblijoje, kad bus tokia diena, kad žmonės stos į teismą. Kiekvienas žmogus savo širdyje žino, kad yra Dievas. Jūs galit neikti, jūs galit meluoti, galit šnekėti, kad nėra Dievo, kad yra ten ateiviai, kad sprogo kažkas, tai čia iš nieko atsirado. Bet Dievas, kai sukūrė žmogų, jam į širdį dėjo šitą pažinimą. Jūs savo sąžinėje giliai širdyje žinote, kad Dievas yra. Ir vieną dieną jūs stosite prieš šį teismą. Jūs tai žinote, jūs gal pamiršote tai. Jūs gal savo sąžinę užgniaužiate ir nenorite apie tai galvoti, bet jūsų giliai širdyje, jūsų sąžinėje yra šitas pažinimas. Kodėl? Todėl, kad Dievas jį įdėjo. Ir šventajame rašte rašoma apie tai, kad Dievas įdėjo visą tai, žmogus tai žino. Ir vieną dieną jūs stosite prieš Dievą. Ir turėsite atsakyti už kiekvieną savo mintį, ką jūs pagalvojate, ką jūs padarėte. Apreiškimo knygoje 20 skyriuje rašoma apie tai. Apie didį baltąjį sostą, kai žmonės stosis prieš Dievą į teismą. Apreiškimo knyga 20 skyrius, 12 eilutė. Ir mačiau mirusiuosius, mažus ir didelius stovinčius prieš Dievą. Ir buvo atvertos knygos, ir buvo atverta kita knyga, kuri yra gyvenimo knyga. Ir mirusieji buvo teisiami iš to, kas surašyta knygose pagal jų darbus. Mirusieji. Mirė nusižengimuose ir nuodėmėse. Ir jūra atidavė mirusiuosius esančius joje, ir mirtis bei pragaras atidavė mirusiuosius esančius juose. Mirtis ir pragaras. Tas pragaras, į kurį keliauja žmogaus siela po mirties. Vieną dieną pragaras atiduos visus ten esančius. Ir jie stosis prieš Dievo į teismą. Jūs stosite prieš Dievo į teismą. Jūs to norite ar ne? Ir kas bus? Mirtis bei pragaras atidavė mirusiuosius esančius juose. Ir jie buvo teisiami kiekvienas pagal savo darbus. Ir mirtis bei pragaras buvo įmesti ugnies ežerą. Tai yra antroji mirtis. Ir kas nebuvo rastas ir rašytas gyvenimo knygoje, buvo įmestas į ugnies ežerą. Kas nebuvo rastas ir rašytas gyvenimo knygoje, kas yra miręs. Miręs nusižengimas ir nuodėmėse. Žinot, ko jums reikia? Kad nebūtumėt įmesti į ugnies ežerą į antrąją mirtį? Jums reikia būti įrašytam gyvenimo knygoje. Nes rašoma, ir kas nebuvo rastas ir rašytas gyvenimo knygoje, buvo įmestas į ugnies ežerą, ir jums reikia patekti į gyvenimo knygą. Jums šito reikia. Žinote, kokia jūsų problema? Jūsų problema nėra, kad jums nesiseka finansiškai, kad jūs neturite šeimos, kad jūs neturite gero darbo, kad jūs neturite geros mašinos, kad jūs dažnai sergate. Kad jūs sergate COVID ar nesergate COVID, ar pasiskiepia ar nepasiskiepia, kad jūs turite vieną ar kitą problemą. Čia nėra jūsų problema. Jūsų problema yra, kad jūs esate miręs, nusižengimas ir nuodėmėse. Ir šitą problemą jūs nuves tiesiai į ugnies ežerą. Ir rašoma, kad ugnies ežere žmogus kankinsis per amžius. Tai amžinos kančios vieta. Ir jums reikia išspręsti šitą problemą. Ir Biblijoje duoda sprendimą šitai problemai. Tai ne jūsų geri darbai, tai ne jūsų kažkokie tai pažadai, ne jūsų maldos ar dar kažkas. Tai šitą problemą išsprendė Dievas. Dievas, ir kaip jis ją išsprendė? Jis prieš 2000 metų siuntė į žemę savo sūnų, Jėzų Kristų, kuris mirė ant kryžiaus ir sumokėjo už visas jūsų nuodėmes. Pašalino jas. Sumokėjo už jas savo krauju. Kad jums nereiktų patekti į ugnies ežerą. Kristus ant kryžiaus prisijėmė jūsų kaltę. Jis prisijėmė jūsų mirtį. Ta antrąją mirtį, kurią mes esame mirę nuodėmėse ir nusižengimuose. Jis pasiėmė mano mirtį ir jūsų mirtį ant kryžiaus. Jis pasiėmė mano bausmę, mano nuodėmę ir jūsų bausmę ir jūsų nuodėmę ant kryžiaus.
ir už ją sumokėjo. Ir už ją Dievas jį nubaudė. Turėjo nubausti mane ir jūs, nubaudė Kristų. Jis prisėmė bausmę, jis prisėmė kaltę mano ir jūsų. Laiške Efeziečiams antrame skyriuje rašoma, laiškas Efeziečiams antras skyrius, tai gera žinia, tai nuostabi žinia, kad Kristus išsprendė jūsų problemą, jūsų mirties problemą. Laiškas Efeziečiams antras skyrius, ketvirta eilutė, bet Dievas, kuris turtingas gailestingumu, Dievas turtingas gailestingumu, dėl savo didžios meilės, kurią mus pamilo, Dievas mus pamilo, didžia meilė, ir žiūrėkim, kokia ta jo meilė, būtent kai buvome mirę nuodėmėse, atgaivino mus kartu su Kristumi, jūs esate išgelbėti malonę. Ir prikėlė mus kartu. Ir pasodino mus kartu dangiškose vietose Kristuje Jėzuje. Matot, ką Dievas padarė už jūs. Taip jūs pamilo, kad atgaivino jūs kartu su Kristumi. Kai Kristus prisikėlė, jūs atgaivino. Jūs mirusius... Būtent kai buvome mirę nuodėmėse, atgaivinomus kartu su Kristumi. Jūs mirusius nuodėmėse atgaivino su Kristumi. Kristus sumokėjo už visas jūsų nuodėmes, paėmė jūsų mirtį ir prisikeldamas jūs atgaivino. Dabar jūs galite gauti gyvybę. Dabar jūs gali Dievas įrašyti į gyvenimo knygą. Ir kaip tai padaryti? Kaip padaryti, kad jūsų nuodėmės būtų atleistos? Kad jūs būtumėte atgaivinti? O tai kaip Biblijoje rašoma? Kristus tai padarė. Ir ką jums reikia padaryti? Biblijoje rašoma, kad Dievas nepriima iš mūsų nieko. Jam tai reikia, kad mes tikėtume. Pirmam laiške korintiečiams rašoma. Pirmas laiškas korintiečiams. Pirmas skyrius. Pirmas laiškas korintiečiams, pirmas skyrius, 21 eilutė. Nes kadangi Dievo išmintyje pasaulis išmintimi nepažino Dievo, tai Dievui patiko skelbimo kvailumu, čia rašoma apie kryžiaus skelbimą šitam skyriuje, Dievui patiko kryžiaus skelbimo kvailumu išgelbėti tuos, kurie tiki. Dievas jūs išgelbėjo per kryžių, kai jūs tikite. Kai jūs tikite, kad Kristus mirė už jūsų nuodėmes ir prisikėlė. Todėl raginu jūs padaryti tai šiandieną. Nelaukti kitos dienos, nelaukti kitų metų. Nelaukti, kol pasieksite kažką savo gyvenime ir tada jau nuspręsite, dabar jau viską pasiekiau, dabar jau laikas tikėti Dievu. Nelaukite tos dienos, jos galite ir nesulaukti. Nes kai mirsite, bus per vėlų. Rašoma, kad žmogui yra skirta vieną kartą mirti, bet po to teismas. Kai mirsite, šansų nebeturėsit. Jūs tą šansą būti išgelbėtų ir perinti iš mirties į gyvenimą, būti įrašytų į gyvenimo knygą, turite tik dabar, kol esat gyvas. Tai padarykit tai dabar. Jūs tiesiog širdyje tikėkit. Tiesiog širdyje pasakykit Dievui, kad aš tikiu. Kad tikiu, kas parašyta šventajame rašte, kad Kristus mirė už mano nuodėmes. Sumokėjo už jas visas savo krauju. Už visas iki vienos. Ir trečią dieną prisikėlė. Jis prisikėlė, nes jis Dievas. Dievas žmogaus kūne. Jis tapo žmogumi dėl mūsų. Kai jūs pasakysite Dievui savo širdyje, kad tikite juo, kad tikite Kristus, kad Kristus mirė už jūsų nuodėmes, sumokėjo už jas savo krauju ir trečią dieną prisikėlė, Dievas atleis visas jūsų nuodėmes. Vien dėl to, kad patikėjote. Tai Dievo žodis. Dievas jums duoda savo žodį. Kad jeigu jūs patikėsite jo sūnumi, kuris mirė už jūsų nuodėmes ir prisikėlė trečią dieną, Dievas atleis visas jūsų nuodėmes, pašalins jūsų mirtį.
jūs įrašysite gyvenimo knygą. Ir jūs niekuomet nebestosite į tą paskutinį teismą. Nes jūs perėjęs iš mirties į gyvenimą, jūs įrašytas į gyvenimo knygą. Padarykite tai šiandieną, nelaukite. Nelaukite, kaip sakant, juodos dienos. Padarykite tai dabar. Ačiū Jums uždėmesi. Ir linkiu jums nebejoti tais dalykais, o pasitikėti, nes tai yra jūsų likimo klausimas. Tai svarbiausias dalykas, kokį galit sau padaryti dėl savęs.